Sveiki visi, su jumis vėl aš balta lietuvis. Šiandien vėl filmuojam naują ragaujam epizodą. Taigi, sveiki visi, su jumis vėl aš balta lietuvis. Ir pirmiausia, norėčiau jūs pasveikinti su šventom velykom. Ir palinkėti, kad būtent tavo, iš tavo šeimos narių būtų tavo stipriausias margutis. O dar tą progą ir paragausim taip pat šokoladinį kiaušinį Kid. Šis ir šokoladinis kiaušinis kaip parduotuvėje kainuoja 99 euro centus. Pabandysim atšvelgti jos sūrį, žiūrėsim, ko čia jį pridėta, nežinoma, galia vertinsim jos skonį, taip. Gal pabandysiu aš paskaityti, ko čia jį pridėta, ko nepridėta. Taip, žiūrim, ko čia jį pridėta. Sudėdamosios dalys, cukrus ten turbūt, nenugriuota pieno milteliai. Emulsiklis vat yra. Be, labai neaiškiai parašyta, ką čia dar. O žaistiukas kažkoks yra viduje. Nu ką, pakuokim ir žiūrėkime, kaip jis atrodo. O, dvi spalvų, eik tu savo. Atrodo tai skaniai. O, kaip atrodo. Kaip tikras margutis. Kaip sakoma, pusiau baltas, pusiau šokoladinis. Nu ką, O. O, žaisliukas, nu pato žaisliuką pamanysim sudėlioti, aišku. O, va šičiuo žaisliukas yra. O kaip atrodo tas buvo baltas? Nu, žiūrėkim, ką, ragaukim. Ar biškį pagersiu. Dar aišku, pažiūrėsim, ar tas šokoladinis ir baltas, tas rūdas ir baltas skiriasi skonį. Man manimu, kad nebus, nesiskirs, turbūt, kad vienodas skonis. Na, bet pažiūrėsim. Nikiek nesiskiria tas skonis, jūs skonis abiejų spalvų vienodas, nesvarbu ir to ragausia rūdą ar baltą. Skonis yra vienodas, o primena labiau kakavą, va primena kažkokį tai. Aišku, su kažkokiais tai, su pienu, su kažkokį tai pieno, kažkas biški pieno atsiduoda. Tokia čia esi ten nukrito pieno mirtelį, ar kaip ten rašė? Aš pabandysim dar paskaityti, gal pavyks paskaityti, jeigu aš nesupriešiau, aišku. O, gal pavyks paskaityti, o, ne, sudėtis. Pieno 50%, šokolado, kiaušinis su žaisliukus, sudėdamosios dalys, cukrus, kas čia dar, o, kakavos milteliai, va, sviestas jaučiasi, žinokit, jaučiasi biški. Nugata pieno milteliai, kakavos milteliai, mas išrūgų, milteliai, vėl 100 kartų miltelius rašo. Kvapnioji medžiaga. Bet aš nepavošiu jo, kuo jis įkvepia. Pieninė šokoladė, kakavos, sausųjų medžiagų, nemažiau kaip 30%, sudėtyje gali būti riešutų pėdsakų. Nu, nežinau, nepajutau, aš nekiek. Va tokios sudėtys, nu ką, dabar pažiūrėsim, ko čia, koks žaisliukas yra. Eik tu, sakos, čia žaisliukas. O be to, va skonį vertinčiau, nu, kokių gal kiek čia tą skonį įvertinus, net nežinau, kiek čia tą skonį iš tikrųjų įvertinus, nes, nu, kad labai skanu būtų, tai nepasakyčiau, kad labai skanu, na, bet toks visai nieko, man gal ir patiko. O, bet taip. Taip, pavadysim, sudėsim ir pažiūrėsim, ar aš teisingai sudėliojau, ar ne, be instrukcijos. Jo, kačiausia teisinga, bet toks va, kaip šis jau turėtų būti, tai pažiūrėsim, o, kas man gavosi, tai pažiūrėsim, ką čia rašo, kaip čia jis turi, jo, taip ir turėjo būti, o, kas pavistiukė, tai kaip atrodo pavistiukėsi, šitas va žaistiukas, toks va žaistiukas, toks paprastas žaistiukas, kurį sudėjau be jokios instrukcijos, net nepažiūrėjęs. O, va, taip pa.
O, galvenais, o. Tai va. Ar skonį neįvertinu, tai va skonį įvertinčiau, nu kokių, gal kiek čia tas skonį įvertinus, kad nesumelaus, tai įvertinsiu kokių. Septynį tu įvertinsiu, ar aš kokį kiaušinį rinkčiaus vietą šitą va kindę, ar tą kindę ir suprasti, aš turbūt verčiau rinkčiaus kindę suprasti, nes jisai biškis skanesnis yra. Bent jau man tai jisai labiau patinka, vat Kinder Surprise. Ir dar kartą, tada būtų aš nepirsiu. Nebent jau nebus to, vat, Kinder Surprise kiaušinė šokoladinė, ir duėsiu šokoladinė kiaušinė, tai vat rinksiu būtent šitą tada. Tai va, aš tada rekomenduočiau jį paragauti. Nu, paragaut gali, galbūt patiks. Bet su ta sąlyga, jeigu mėgsti, paeksperimentuosi skoniais. Tai va. Ką čia dar? Ar jisai vertas šios kainos 99 centų? Tai sakyčiau, gal ir vertas, nes visgi visai nieko toks jau šokoladinis kiaušinis buvo. Tai va, jeigu patiko šis video, būtinai paspausk laiką, subscribe, užbalt, tada ir kitą kartą.